teismą asmenį. Taip pat jų spėjama asmenį parašys ir Oksanos Pikul komanda. Jūs parašėt, o jūs parašėt? Parašėm. Parašėt. Taigi, 1, 2, 3, parodykit mums, ar jūs atspėjot savo herojus. Violeta Urmana Šarūno pusėje ir Andželika Cholina Oksanos pusėje. Taip, labai arti spėjot, visi jūs pakankamai mastot įdomiai. O dabar kviečiame mes į studiją paslaptingą heroją ir pamatysime, ar teisingai spėjot. Štai, štai jums, Andželika Cholina ir Violeta Urmana. Taip jaudinuosi, žinokit, atrodo, mane išrengė, pastatė prieš visą Lietuvą. Žiauriai, žiauriai. Tokių dalykų pasakėt apie mane, kur aš nelabai kam pasakoju ir... Kur net nežinojot? Taip, ne, ta prasme, žinojau šitą visą kelionę, ten tą vadinamą į save ir tos aukščiausius ten tos lygas. Tai, o vokiška knyga? Deklamokit gal tam vokiška. Vokiška knyga, kadangi esu gimusi Vokietijoje. Ir labai su vokiečių, su Vokietija surištas mano gyvenimas ir šiaip šiek tiek ateities planai surišti su Vokietija. Supratau. Tai reiškia mokaisi. Taip, ir mokiausi. Ir tada taip, dai, Albertini, dai labėne. Kas čia? Kodėl čia pabraukta? Oh, nežinau, tiesiog skaičiau, man labai patiko, reiškia, man labai patiko itališkas temperamentas. Taip. Ir kadangi jūs parašyta, čia jau daug sakėt jo, kad mano gyvenime vyrai, reiškia, tik kliuviniai ar kažkaip ten... Mačiau, ne mano svajonė. Kad tai jie man neleistų, reiškia, jeigu aš būčiau su vienu vyru gyvenime, jisai man neleistų tobulėti, labai čia protingai pasakyta. Tiesiog gal aš dar nesutikau to vyro. Tai aš, kadangi sutikau daugiau vyrų ir aš matau, kad Lietuvos vyrai, jie tikrai turi to temperamentų, bet ne visa, ne visos moteris moka išskleisti tą temperamentą. Labai dėkojam mes, aš tikrai nuostabėm mūsų svečiam, tikrai įdomiam asmenybėm ir nuostabiai charizmatiškai komandai, abiejom charizmatiškom komandom. Ir aš su džiugesiu pranešu, kad leidikla svajo...